tai negaliu pasakyti, kad čia vau, nes pati dar nepasiekiau to lygmens. Supratau, gerai. Neišjungi mikrofoną, neišjungi, mes padiskutuosim, gerai? Čia yra labai gerai gyvai spręsti. Žiūrėkite. Visa tai, kad tu įgarsinai, kad neturi motivacijos, tai yra gerai, kad tu įgarsinai. Nes kiti sako, nu, durnas produktas, durni klientai, krizė. Tai yra, jie net nepripažįsta to viduje. Tu sakai, neturi motivacijos, nežinau kaip, nenori eiti ir taip toliau. Iš tikrųjų, visa tai yra nesąmonė. Žiūrėk dabar, tarkim, ką tau reikia padaryti, pasakyk, ką reikia padaryti, nueiti ką, į aplankyti šias, o sekantį šią savaitę aplankyti ką, 500 žmonių, ar pravesti kažkokį susitikimą, ką reikia padaryti? Taip, kaip aš susiplanuosiu, ką sugalvosiu. Nu, suplanuok dabar, per sekundę. Aš turiu pasigaminti 5 žmonių. Puiku, super, labai gerai. Dabar taip, ką mėgsti labiausia pasaulyje? Ta prasme, iš veiklos? Ne, bet ką. Maldyvus, Paryžių, Kailinius. Nu, va, žiūrėk, jeigu tau dabar, jo, pervedu sąskaitą kelionę į Maldyvus, jinai yra užšaldoma, ir tau atiduodama po to, kai tu paskambinsi 5 žmonėm. Tu paskambinsi? Prandat, vat, kodėl aš pasiekiu tiks, aš save taip užmotyvuoju. Šiek nusispiriu. Ir kitus. Čia yra įsmyje. Aš bet kuriam galiu įspręsti, jūs pažinėtikit. Aš tikiu, kad ne visi tikiu. Nu, kaip tu gali viską žinot? Patikrinkit. Esmė, kad ne aš žinau, jūs žinot. Jinaigi man atsakė. Ką aš galiu žinoti apie ją? Aš vardus jis nežinau. Aš nieko nežinau. Jinai žino viską apie save. Todėl nieks jokas bursukis, o aš žinau, ką daryti. Nichrina jis nežino. Aš žinau, kaip ir jums reikia mokintis, kad jūs sužinotume. Aš nežinau nieko apie jūs. Tai man nereikia. Suduoju dabar apie 1000 žmonių sužinoti. Man galas susproks. Aš principų suprantu. Koncepcija žmogaus gyvenimo čia žemėje. Kam jis čia yra atėjęs? Ir jūs visi turit motivaciją. Bet jūs bijot pripažinti. Nes jis sakys, nu, Maldyva, aišku, neblogai. Bet ką? 5 eurų. Iš kur? O čia jau paskui atsiranda tikslas, kaip aš rodžiu ir klaustukas. O kaip tas 5 eurų susidirbti? Ir tu sakai, tai 5 mažai. O už Maldyvus 10 paskambintum? Paskambintum 10, ne? Paskambintum, jau 10. Jau neblogai, reiškia 10. Kokia konversija, procentas? Iš 10 parduodu 0,01. Jeigu 100, parduosi 5. 5 vidutinis pardavimų čekis koks? 200 eurų. 5 iš 200 tūkstantis, 4 už trūksta. O jeigu aš paimsiu merginas, duosiu jiems 30% pardavimų, pasadinsiu, jie skambins. Ir pašla sistema. Suprantat? Sistema aiški. Čia kaip mašina. Kūras, padangos, tepalai, kumas. Kažką išbraukį neveikia. Jums reikia tik sužinoti. Viskas jau senai sukurta. Kurt, kas nesukurta, o čia iššūkis, o keistų žopsas. Nekenčia, svuolačius, tu niekšas. Jis sako, pasaulis nežino, ko jis norės greitai.